Labas rytas, labą dieną, labą vakarą, ačiūn. Kauno Žalgirio naujasis treneris Juanas Plasa laikosi duoto žodžio – išmokti lietuvių kalbą. Vos prieš savaitę su krepšininkais naujajam sezonui ruoštis pradėjęs ispanas, jau spėjo išvelgti savo naujųjų auklėtinių alkį bei norą kuo geriau pasiruošti artėjančioms kovoms. We working really hard. It's a really nice new for me that mes dirbame labai sunkiai. Matau, jog vaikinai stengiasi, jaučia pergalių alkį. Malonu dirbti su jauna ir tokia puikia vidinė atmosfera turinčia komanda. Kol kas didžiausia mūsų problema, kad ilgam iš rikiuotės iškrito Robertas Javtokas. Tačiau tikiuosi, kad kiti vaikinai sunkių darbų sugebės kompensuoti šią netektį. Galbūt stiprinsimės, nes Eurolygoje patekome į tikrai sunkią grupę. Lietuvos rinktinės garbė olimpinėse žaidynėse gynė Rimantas Kaukėnas, Paulius Jankūnas ir Mantas Kalnietis, prie komandos prisijungė tik penktadienį ir su Žalgiriu kol kas turėjo vos kelias treniruotes. Kiek išskirtinės jos buvo Kalniečiui, kuris dėl nugaros skausmų kol kas dirba pagal individualią programą. Jankūnas ir Kaukėnas dirba kartu su komanda. Pirmasis pažymėjo, kad pasiilgo dvikovų su Lietuvos rytu, antrasis džiaugiasi šiltų naujųjų ekipos draugų priėmimu į kolektyvą. Palsėti atspėjom, turėjom dvi savaitės, gal truputėlį daugiau, taip kad tikrai palsėjom ir psichologiškai, ir fiziškai. O nusiteikia gerai, ką visi dirba su entuziazmu, nauja komanda, kaip sakant, šlifuoja, mes derinius viską bandom, kaip sakant, fizinės savybės pagerinti. Ruošime sezoną. Ar su naujais komandos draugais jau spėjot susipažinti per tas pirmąją savaitę treniruočių? Nu, spėjom, kaip pasakyti, dar kaip sakyti, ne iki galo, bet jau susipažinti spėjom ir žinom, ko čia esam, žinom, ką turim pasiekti ir manau, kad jeigu dar labiau susipažinsim, labiau suprasim vienas kitą. Šiemet čia tokia naujovė sezono pradėsite nuo dvikovos su principiniu varžovu, nuo to derbio su Lietuvos rytu, tai kaip jam nusiteikę esat? Gerai nusiteikė su rytu, kaip su rytu kitaip galima nusiteikti. Gerai, ką. Mažai LKL tų varžybų su rytu, tai manau, tiek mums bus įdomu daugiau pažaisti, tiek visai krepšinė visuomenė. Labai šilta atmosfera. Visi toks jausmas, kaip draugiški visi labai. Labai malonu, kaip sakyti. Visi dirba labai gerai. Rimantai, atrodo, žaidžiant rinktinėje į olimpiados tą antrąją pusę pavyko įgauti vis geresnę formą. Ar po to ilsėjotės, ar palaikėte tą formą prieš pat startą Žalgirį? Žinot, tas poilsis truputėlį reikalingas buvo, nes visgi psichologiškai reikia pailsėti. Fiziškai vis tiek aš turėjau daryti pratimus tokius rehabilitacinius ir praktiškai to poilsio buvo tikrai mažai. Kaip dabar forma, jokių skausmų nejaučiat nieko? Ne, skausmų nėra jau senai, tik tai, kad tas visas atsigavimas ir žaidimas, kaip nori, kaip gali ir taip ir toliau. Su Kšištofu vienas kitas suprantat iš pusės žodžio, iš žvilgsnio? Tai net nereikia žiūrėti, aš jau jaučiu ir sabu taip nusisukęs. Ne, aš nuo jų nepabėgau niekaip. Kiek 7 metai, 6 metai. Arba su vienu, arba su kitu. Būtent broliams Lavrinovičiams bus užkrauta didesnė našta, kol traumą gydysis Robertas Javtokas. Kaip visada geros nuotaikos nestokojantis krepšininkai sako, kad ta didesnė našta jų negazdina. Jie tam pasiruošia. Nu, aš skaitau, kad čia didelis netiktis komandai, todėl kad jisai vis tiek buvo pagrindinis mūsų vidurio polėjas ir jo netiktis, jo kaip žaidėjo, kaip asmenybės labai trūks tos mėnesius mūsų komandai. Bet žiūrėsim, reikia tikėti savo jėgom, kas likė ir bandyti pasiekti geriausius rezultatus. O bendraujate kažkaip pagodas kažkurių žodžių stiprybės? Be abejo, jisai atvažiuoja, kol kas jisai dar nepadarės operaciją ir jisai atvažiuoja kiekvieną treniruotę ir pabendrauja pasišnikam. Dalis atsakomybės nuo Roberto pečių perkris ant jūsų tikriausiai, ar pasirengė ją priimti? Tai pasirengė, tai jau pasirašydami kontraktą mes jau buvom pasirengę, kad vis tiek mes būsim ne
ne įlyniai žaidėjai, mums teks atlaikyti didelį krūvį ir bandysim tą pateisinti lūkesčius klubų vadovų ir stengsimės parodyti ko geresnį krepšinį. Pirmasis naujojo sezono rungtynės žalgiriečiai žais rugsėjo 5 dieną Super taurės rungtynės su Lietuvos rytu. Aurimas Budraitis, Kęstutis Bražiūnas, Sport 1 žinios plus Kaunas.